bet dar viena nemaloni žinia atskrido iš Turkijos. Štai čia Euronews yra ir Turkijoje policija, ne bet kas, o policija išvaikė kitoniškų žmonių paradą. Pažiūrėkim, ką čia gal parodys. Išvaikė kitoniškų žmonių paradą, va, čia stumdosi kitoniški žmonės visokie ir taip toliau, va, nukrito merginos, atbėgo policija ir vaiko kitoniškų žmonės. Nu tai kur čia matyta? Turkija yra Europos Sąjungos narė, Turkija mūsų strateginė partnerė NATO. Ir vaiko štai to žmonės, va, kitoniškų žmonės sukišo į autobusus. Ir manęs nestebina, aišku, yra visokių valstybių, yra ir jas reikia kritikuoti, bet man klausimas, štai taip atsitiko Turkijoje, kai ne šiaip praeiviai pastumdė, o policija. Ką daro mūsų užsienio reikalų ministerija, ką daro mūsų Lietuvos diplomatijos vadovas, kodėl jisai neįsikviečia ant kilimėlio Turkijos ambasadorių bent jau ir neįteikia notos. Ir šią progą aš noriu priminti dar vieną šiurpų vaizdą. Čia buvo 2013 metai ir buvo pirmosios kitoniškų žmonių eitynės tuometinėje Gruzijoje. Vėliau jinai buvo pervadinta į Sakartvelą, čia jau buvusi Gruzija. Tai va tos pirmosios gėjų eitynės Gruzijos sostinė patyrė nesėkmę. Teigiama, kad su piderastizmo paraiškomis buvo kovojama pačiomis radikaliausiomis priemonėmis ir kumščiais ir dilgelėmis. Ir šiurpus kadrai ir štai į talką atėjo net Gruzijos, na dabar reiktų sakyti, Sakartvelo šventikai, kurie štai taip susikibę žygiavo ir pasakė, ne, mes kitoniškiam žmonėms čia neleisim žygiuoti ir ten, ko nori, jie mataruoti. Ir tada Lietuva visiškai nepareiškė jokio protesto tuometiniai Gruzijai, dabartiniam Sakartvelui. Klausimas, kodėl? Ir aš manau, jeigu tada būtų gruzinai, sakartveliečiai, reikėtų sakyti, kartveliečiai, tai būtų tiksliau įspėti, galbūt neatsitiktų toks įvykis ir Turkijai. Turkija, matydama, kad na, Lietuva nubaudė Gruziją, tai yra Sakartvelą, jau atsargiau žiūrėtų į tos reikalus ir kitoniški žmonės laisvai savo vaikščiotų, mataruotų, ko jie tenai noriu ir džiaugtųsi kitoniškumu, džiaugtųsi išskirtinumu. Tai aš manau, kad šitoj vietoj Lietuva demonstruoja neprincipingumą ir jinai turėtų prisimti atsakomybę. Taip aš suprantu, mes kariaujam ir su matomu priešu Rusija, Kinija, Baltarusija ir su nematomu priešu koronavirusu ir ten beždžionių raupais ir visais kitais, bet yra principiniai vertybiniai dalykai. Mes turime ginti kitoniškų žmonės visame pasaulyje. Mes turime pareikšti savo poziciją, kad kitoniški žmonės galėtų žygiuoti laisvai ir mataruoti tuo, ko jie nori ir kada nori. Man taip atrodo, ar tu pritari mano žodžiams? Taip, bet tu nesupratai iki galo. Žiūrėk, žmogaus teisės, kaip supranta Lietuva ir Europos Sąjunga žmogaus teisės. Žmogaus teisės, dėl jų galima bausti tik tai priešus. Rusija, Baltarusija, Kuba, kokį nors Kazachstaną irgi. Bet dėl tų pačių dalykų negalima kritikuoti savęs, dėl to, kad tai yra ginklas kovot prieš priešus, o ne prieš save. Nu, ta prasme, nu, mums galima, o jim negalima. Aš suprantu tave ir netgi pritarčiau, bet žiūrėk, tai aišku, mūsų strateginiai partneriai ir Gruzija, tai yra Sakartvelas su kartveliečiais, ir Turkija, ar ten dar kažkokios valstybės, viskas taip, bet tie kitoniški žmonės tai nekalti. Aš kalbu apie kitoniškų žmonių teisės, o ne apie tų valstybių vyriausybės, kurių iš tikrųjų ten kritikuoti negalima. Ne, ne. Kitoniški žmonės, jie visi gali persikelt į Baltarusiją ir Rusiją. Ir tada Europos Sąjunga ir Lietuva gins jų teisės Baltarusijoje ir Rusijoje. Na,
tu mane įtikinai, iš tikrųjų, tokį reikia duoti patarimą kitoniškiam žmonėms Turkijoje, kitoniškiam žmonėms Gruzijoje, tai yra Sakartvelė, buvusioje Gruzijoje, kad jie iš tikrųjų persikeltų į nedemokratinės, totalitarinės valstybės, tokias kaip Rusija, turbūt ir Kinija, ir nu, visos, kurios yra totalitarinės, ir tada jų teisės bus apgintos 100 ir netgi 150%. Bet ne į Saudo Arabiją, į Saudo Arabiją ten neginsim. Taip, į Saudo Arabiją negalim, bet čia tik tai išimtis iš taisyklės. O kiekviena taisyklė turi išimti, kuri patvirtina tą taisyklę. Taip. Taip, Saudo Arabija, ten Kataras, Dubajus, va ten irgi neginsim. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp.